šeimos, šventosios šeimos šventė, ateinanti iš karto po Kalėdų švenčių, Kalėdų laikotarpyje, jinai kartais mums tampa tolima ir nesuprantama, kaip nesuprantamas yra šventumas. Popiežius Pranciškus kalba ir rašo apie džiaugsmingą šventumą. Ir kas yra tas šventumas, tai labai paprastai Dievo dovana, kita vertus, kiekvieną dovaną reikia priimti. Ir neišvengiamai priimant Dievo dovaną reikalingos pastangos. Net ir žmogaus dovaną priimant ją reikia išpakuoti. Ir paskui kažkaip įveiklinti, kad jinai tau taptų prasminga, taip ir su šventumu. Šventoji šeima tai taip tol ne ta šeima šiandien, kuri žiūri į Mariją, Juozapą ir kūdikėlį Jėzų ir mokosi visko tik iš jų. Šventoji šeima, kurią pažymime šiandien, kurios dieną pažymime, ta pati švenčiausia šeima, žinoma, yra mums pavyzdys. Bet, manau, reikia tarti, kad kiekviena šeima gali būti šventa. Šventa savo atsidavimu, savo tarpusavio draugyste, savo pasiaukojimu. Ir šios dienos Evangelijoje rašoma, kaip kūdikėlis Jėzus atnešamas į šventyklą paukoti Dievui. Mes šios dienos žmonės gal ir nelabai suprantame, kas tai yra, tačiau drįsiu pasakyti, kad vis tik tai primena krikštą. Naujojo sandorė mes turim šį sakramentą ir šią apeigą, kada tėveliai atneša arba atveda, dažnai atneša savo vaiką krikštyti. Ir dažnai aš jiems sakau, pats būdamas krikštytoju kaip kunigas, sakau, kad jūs iš tikrųjų taip elgdamiesi, atiduodat šitą žmogų į Dievą ir pirmiausia jam palinkit, kad Dievas jį vestų per gyvenimą ir jūs visaip kaip padėtumėt jam išsiskleisti Dieve. Tai ir yra taip pat šventumo žingsnis ir tie, kurie nešate ar atvedate savo vaikus krikštyti, žinokit, jūs darot šventą darbą. Bent jau darbo pradžią. O toliau tą Dievo dovanotą šventumą, juk per pakrikštą kūdikėlį iš naujo tarsi dovanojamas šventumas ir mums, mes pavyzdžiui krikšto apeigų metu dar kartą prisimenam krikšto pažadus, mes turim auginti. Mes auginam šventumę jame, savo vaike ir savyje. Ir šios nuos Evangelija buvo baigiama tokiu tekstuku, kūdikėlis augo, Jėzus augo malonę Dievo ir žmonių akise. Jis augo, jis darėsi pilnas tos malonės, pilnas išminties. Ir žinoma, kad tas Jėzaus augimas, kur mes tikime, tai buvo tikras žmogus ir tikras Dievas, be abejo, mums pasakoja apie tai, kad kiekvienas esam nuolatiniam augime. Ir jau pradžioj minėjau, popiežius Pranciškus, kviesdamas į šventumą, neatsieja šventumo nuo džiaugsmo. Nes augimas, turbūt ir savo vaikystę prisiminkim, ar ne, kaip mes laukdavom gimtadienių, kaip laukdavom 16, 17, 18 metų, augimas yra džiaugsmas. Ir jis niekada nesustoja jokiam amžiui. Mes tik tai galim patys sustot ir vėlgi paliktą dovaną pusiau užvertą, bet Dievas to nenori. Jis mus augina ir šventosios šeimos diena ne tai, kad uždaro mūsų šeimoje, bet kadangi kalba apie šventumą, apie tą šventąją šeimą, pačią švenčiausią šeimą, jis kalba apie šventumą mūsų šeimose, šventumas visada viršyje žmogišką egzistenciją. Kelionė, kai aš sakau, kelionė nesustoja, augimo kelionė nesustoja. Jėzus augo žemiškame gyvenime, jis auga ir mumyse. Ir galų galiai išauks amžinybei ir mus tokius išaugins, kur galėsime džiaugtis tobulų džiaugsmu ir visiškai nebijodami dovanoti save vieni kitiems.